Geras, papartis kaip ranka atrodo. Įspūdingai. Pirmą kartą matau kažką panašaus. Sveiki, bičiuliai. Nu ką, lendam į salos gilumą. Judam link North Arm Hut. Jeigu taip išvertus, šiaurinės rankos trobelė, kuri yra už 11 km, jei neklystu. Oro linija tai gal 5,5 km. Tai ir įdomus faktas, kad šitas keliukas, kur einu, prieš, nu, 100 metų. 1836 ir 1926. Tai 1926, kas čia bus? Už 2 metų bus šimtmetis. Kada jau keliukas ėjo iš tiesų į pabaigą, jo aktyvumas. Tai buvo vienas aktyviausių keliukų, kelių saloje, iš vienos įlankos į kitą įlanką. O dabar vėlikės tik tais štai toksai turistinis pasivaikščiavimas, kas žiauriai fainai. Ir labai tamsus miškas. Viršui laja labai susijungia viena su kita ir kai taip eini, dar net nėra 12 dienos. Bet tamsu, mes kai čianai su Vilu ėjom už vakar, vakare, 7-8 vakaro, tai kai išjungiam šviesą, visiškai nieko nesimato. Kai sakoma, kad akis pripranta prie tamsos truputį, tai palaukiam ir vis tiek nieko visiškai. Labai tamsu, nu neveltai čianai ir šita stiuardo sala traktuojama kaip viena tokia, ne tai, kad tamsiausia, bet turinti geriausią žvaigždžių matymą. Tai va vakar iš vlogo matėt vakare, kokios pavyksta žvaigždžių nuotraukos šiandien pasidaryti, nes šviesos taršos beveik nėra. Ir gerai atsiveria. Žemė.
gražiai atrodo, tokia mistika. Jo, privatu čia nais ir prieš 100 metų, daugiau negu prieš 100 metų, 1865, čia buvo pastatyta ten giliau vandens varoma lentpjūvė. Ir buvo pakankamai stiprus senas eksportas iš tavo šito miško, rastų, medienos į Australiją ir aplinkui iki pat 1920 metų. Tai realiai apie 60 metų buvo viskas šinais kertama, pjaunama, eksportuojama. Dabar jau mažai, kaip prašoma, belikę net likučių tos lentpjūvės. Bet jo, pagalvojus, kaip prieš 100 metų viskas buvo taip laisva ranka, šiak, šiak, šiak. Ir dabar kaip viskas yra griežtai, ant kiek viskas dabar saugoma. Visur privatu, varteliai, grandinėlės. Jo, tie žmonės prieš 100 metų atkeliauti dabar galvotų, kas čia vyksta. Viską pjovėm, gyvenom kaip norėjom. Dabar va, dėl to, kad jie gyveno kaip norėjo, mes gyvenom kaip nurodo. Nu, bet kitaip nebus iš tiesų. Laukiniai vakarai praėjo. Kaip Pipi Bay. 2 minutės 200 metrų ir iš čia, kur pradėjau, 5 kilai. Ir iki Armhato 7 kilai 3,5 valandos. Nu, tikrai greičiau nueisiu, manau. Jokių dviračių, jokių šunų. Nu ką, varom. O paskui grįžinėjant dar nusileisiu iki įlankėlės. Girdžiu, žmonės ten rėkauja. Pamažėjo. Lapuočių padaugėjo šiaip tokių visokių. Jo, tai kaip ir sakiau praeitai vakar vloge, kad šiandien paskelbsiu konkursą. Tai jo, kadangi jūsų susirinko jau mano YouTube'ai per kiek šinais 9 metus kūrybos. Jo, nu maždaug 2015. Tai vat, jo, 9 metai kūrybos, jūsų susirinko 170 tūkstančių. Tai labai ačiū, malonu ir gera. Ta proga sugalvojau tokį konkursą, įdomesnį. Sąlygos gan paprastos. Tai pirmas dalykas, jeigu dar nesate užsiprenumeravę mano kanalo, tai reikėtų tą padaryti. Čionais mygtukas subscribe arba prenumeruoti. Kas užsiprenumeravę, tai už kartą ačiū. Tai čia šita kaip ir pirmoji sąlyga reik padaryti. Antroji sąlyga reik parašyti komentarą. O komentaras turėtų būti jūsų spėjimas, kiek aš naktų praleidau palapinėje per visas savo keliones. Noriu primint, kad taip pat į keliones įtraukiau ir Yugo Brothers, kai su bičiuliais keliavome Yugo automobiliais po Balkanus. Tai tą kelionę irgi traukiau prie šitos skaičiuoklės. Tai vat, jūsų nuomonė, jūsų skaičiavimas, gal žiūrėsim kaip kas suskaičiuos. Ir jūsų spėjimų lauksiu komentaruose. Reikės parašyti skaičių. Ir kuris žmogus, kuris vyrukas, kuri mergina atspės tiksliausiai. Tas vienintelis laimėjęs audimo džemperį.
retro stiliaus dabartinė nacionalinė kolekcija. Tai galėsite patys išsirinkti, kas patinka, ir aš jums jį atsiųsiu su savo parašu. Faktas, tą galėsiu padaryti tik po kelionės, kas jau bus reali vasaros pabaiga, bet manau, džemperis bus pats tas geras laikas ant rudens. Tai šitą laimėsite ir plus dar kažką sugalvosiu, kažkokį surprizą padovanoti jums iš čionais, iš Zelandijos. Tai žodžiu, jo, ant rudens gausite tokias dvi dovanas. Vienas laimingasis arba viena laimingoji. Na, kas nenori laukti konkurso sąlygų, arba galvoja, kad tikrai neatspės, tai bet kokiu atveju pridedu visos kolekcijos nuorodą į vlogo prašymą, tai galėsite pasižiūrėti, kas jums patinka dabar jų ta naujoji retro kolekcija, tai šiaip atrodo gerai. Nu, sąlygos jo, šiaip iš tiesų pačiam teko truputį taip pasisėdėti prie tų kelionių, pasiskaičiuoti, tai aš tą skaičių jau turiu pas save ir žiūrėsiu, kas tiksliausiai pataikys. Taip pat įskaičiuotos ir šitos nakvynės su šita naktimi, kas vyksta čia Zelandijoje. Tai vat, kiek naktų praleidau palapiniai. Atrodo kaip ir paprastas klausimas, bet kelionių būta daug. Daug metų. Tai jo, manau, čia gali laimėti tikrai tikras fanas ir atspėti šitą skaičių. Arba suskaičiuoti, sakau, jums spręsti, ar šauti iš oro skaičių kažkokį, ar padaryti namų darbus. Noriu pranešti, kad išrinksiu laimingą jį poryt. Ne rytoj, bet poryt. Tai laiko turit truputį. Ir mielai lauksiu jūsų rezultatų. Taip pat dėl prenumeravimo tikrai yra buvę tokių konkursų sudaręs, kada žmogus kaip ir jau turėjo laimėti, bet buvo neužsiprenumeravęs mano kanalo, tad negalėjau jo apdovanoti, reikėjo kitą žmogų apdovanoti. Arba jo YouTube kanalas yra privatus. Todėl aš tikrindamas informaciją nematau, kad jisai kažką apskritai prenumeruotų, nors ir prenumeruoja. Tai bičiuliai, šitą dalyką susižiūrėkit, nes kai tikrinsiu laimingąjį, tikrinsiu jo atsakymą ir tikrinsiu, ar tas žmogus prenumeruoja kanalą. Tai vat, kad tiesiog neprašauti. Tai jo, ilgai biškį galvojau, ką čia tokio įdomu sugalvot per konkursą, kad nu, toks būtų visai ir jums įdomu, ir man įdomu. Tai manau, radom kompromisą. Nu va, artėjau link širdutės. Čia bus mano pats piečiausias kelionės taškas. Gal šitas taškelis būtų pietesnis, bet susižiūrėsiu, kur geriau patogiau būtų pakabinti trispalvę. Tai bandau eiti. Trys spalvės, šita dar neliesta, šita dar pilnai neužpildyta ir šita pilnai užpildyta su jūsų vardais. Tai labai didelis ačiū jums, kurie prisideda prie kelionės. Malonu ir gera, visus jūsų pildžiau. Iš Svetbankų, Patreonų, Paypalų, Revoliutų, naryščių. Visur, iš visur jau supildžiau. Tas keliaus ant ugnikalnio Taranakio, o šitą aš galvoju, kaip piečiausią savo tašką kelionės, bandysiu pakabinti ant to medžio šakos.
Nu štai. Nu va, Lietuvos trispalvė pakabinta. Mano kelionės piečiausime taške. Paskui visi tik tais taškai eis į šiaurę labiau. Tai ačiū jums. Ir aš pridėsiu šitos vėliavėlės koordinatės. Galės taip pat ir Google Maps linką, kad kas keliaus, šitoks tai galės būti kaip suradimo taškas jūsų. Kas keliaus iš jūsų į Zelandiją, į Stewardo salą. Ir praeisit šitą vietą. Jinai nėra labai matoma, tai manau, nelabai kas atkreips dėmesį. Turim tam nieko, čia tas keliukas taip greitai eina ir praseina. Bet va, jeigu eisit ir pasuksit kairę, pasižiūrėsit į kairę, pamatysite plazdenančią nedidelę trispalvę. Manau, jinai ilgiau bus, negu mano visos buvusios įsmeigtos trispalvės į Čilės ugnikalnius. Ten vis tiek ir vėjas didelis, ir turizmas nemažas. Nu, aišku, gal į ugnikalnius tikrai mažiau žmonių ten užkopė, negu čia na, jis praeina šitą keliu. Bet čia yra mažiau matoma. Kitas dalykas dėl viso šitos akmenijos. Čia nėra didelių vėjų. Tai vėjai neįsivyrojo, vėlė turėtų laikytis. Tai super. Jo, aš galvojau, kad visgi mano piečiausias taškas bus kur ta širdelė, bet pavyko į dar piečiau. Įeiti tai bus čia naisau šitas medis. Pasižymėsiu save, favorites. Dabar nėra ryžio, tai pasidalinti negaliu, bet jo. 8 laipsniai. Štai va tau ir 3 rudens mėnesis. Piečiausiame, šalčiausiame taške. Jo. Tai jeigu taip žiūrint žemėlapį perspektyviai, tai jo, jau žemiau man nusileis dėja nepavyks. Aišku, visą laiką yra galimybių ir bet jau viskas, sakykime. Nu, čia mano dar maršrutas truputį pakils aukščiau iki šitos vahatos, į hato, ir tada aš grįžinėsiu vėl atgal. Rato nedarysiu čia nais aplinkui, nes gaunasi nemažai valandų, nesuspėsiu ant dienos šviesos. Na, nakties tik tais grįžčiau. O šita vėliavėlė lauks Teranakio ugnikalnio, o kita nauja vėliavėlė lauks šiauriausio taško mano kelionės. Tai kai būsiu pačiame Zelandijos viršuje, tenais įsmeigsiu, pakabinsiu 3. Hi guys. Hi. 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 Oh. Nu jau, su tokiam didelėm kuprinėm, tai jau greitai skrenta. Mano kaip planas per dieną šiandien viską padaryti. Tai apsikrauti negaliu. Vis mano mažytė kuprinė, tai tik tais minimaliai daiktų. Na štai, atvykom. Campsite'as. Čia keli namukai, matau, yra.
Čia kažkas yra. Warders. Warden's quarters. Čia gal ir privatus namukas. O ta trobelė. Tai kiek ten rašė? 4,5 valandos, ne? Tai man užtruko 3,40. Jo. Apie valandą laiko greičiau. Ir čia buvo ženklas, kad va, iki chatos liko 1:30. Tai to 1:30 mano įjimų buvo tik 35 minutės. O, kompanija. Vandenukas. Nusimsiu ir aš batus, nes tokį jau gražuolį. Reikės apsiplauti vandenyne. Hai. Nu, viskas yra. Dar daugiau gultų. Ir didelė virtuvė. Hai. Virtuvė, valgykla, vanduo, bet reikia užsivirti, jeigu gert. Tai čia šitas atstumas gavosi 3,5 valandos nuo mano palapinės. Taip. Čia paliekant vėliavėlę. Ir va. Galima toliau eiti. Fainai ir židinukas yra, jeigu čia naistovėsiu. Malkelių yra. Galima pasikurt. Jo, šiaip miegojimų vietų, tai čia sočiai. Visi du kambariai, turbūt jo sezono, tai čia reikia kaip ir bugintis, užsiregistruoti, jeigu tu nori nakvoti. Nežinau, šiaip man atrodo, bet dabar, kai toks sezonas ne kažką, ta prasme, ruduo žiema nėra tas sezonas, kad čia būtų sausakimša, tai galima ir drąsiai be registravimus. Čia optikos, ginklų dėklai, medžioja hebra. Ten malkų priskaldytą matau. Nu, fainai. Buvo apetito. Biškį dar pailsėsiu. Ištiesis kojas. Bus galima eit atgal. Jo, jeigu neklystu, tai čia nais pas didžiausias ratas, kokį galima padaryti. Ir visą salą, aišku, salos yra dar daugiau, bet jau tenais nėra keliukų. Tai jo, šitas visas ratukas gaunasi, jei neklystu, 123 km. Nu, kad ten jau kokios 5 dienos. Bet kas gerai, kad tu gali judėti nuo chato iki chato. Nuo chato iki chato, kur maždaug va rasi, štai va, tokią aplinką. Galėsi pasigaminti valgyt, rasi, kur permiegot. O čionais oranžiniai pažymėta maorių keliai ir stovyklavietės. Jo.
Nu va, viską yra. Malkelių, staliukas su vaizdu, įlanka. Fainai, fainai, vanduo, žodžiu. Smagiai tai padaryta. Viskas palieku, išgėriu gėrimų, kai laikas įdėt atgal. Jo, tai turbūt grįšiu taip su lengva tamselė. Pasižiūrėsim dabar 15.24, nuo žodžio, pusė keturių. Bet jo, taip iš tiesų, kadangi šitose chatose yra ir gultai, ir vanduo, tai principė, ką tau reik turėti su savimi, jeigu nori va taip visą, nu, didžiąją salį salos apkeliauti, tai realiai maisto, kad ir to lafilizuoto, šaltėje džiavinto. Halmon Bay, iš čia aš atėjau. Tai 12 kilų rašo 5 valandas, nu, pažiūrėsim. Dabar pusė keturių, pasižiūrėsim, ar 5 valandas eisiu. Tai realiai, jo, lafilizuoto maisto įsidėti. Nu, kuo lengviau. O, tie dėdulės ateina. Liamo gerai aplenkęs, aš jau gerą valandą buvau. Hey. Tada realiai plono kokio pukinio mėgmaišiuko, nes kilimėlį nėra reikalo imti, čižnį yra. Ir turbūt kokia duinė, duinytė, kemperinė, su keptuvė ar dar kažką maistų pasiruošti, ar poduką vandenį užsikaisti. Viskas, daugiau kaip ir nieko nereikia, nei palapinės, nei kilimėlio. Ir tokį gali savo pasidaryti 5-6 dienų žygį, nuo chato iki chato. Visai fainai. Nu, bet aš neturiu mėgmaišio, nepasiėmiau. Tokio kažkaip ir tikslo nebuvo miego čia. Bet dabar jau kas iš jūsų tenais, kada nors planuosit keliauti. Dabar žinosit. Ten apsivaliau batus, yra specialiai šepetys ir puodas. Tai su vandeniu. Dabar vėl švarus, bet tai turbūt grįšiu. Ir bus vėl rūdi. Kaip žinodamas, įsitraukiau kamerą ir pačekinau telefoną. Trispalvė, tuoj prieisiu. Nu, nėra kažkas super, bet visai gal fainai, mėla. Čia ypatingai tiems, kurie tą mėgsta geocaching, tos lobiukus ieškoti. Tai va, čia bus pakankamai pačios Zelandijos. Nu, visai neblogai. Užkariauta teritorija. Nu, jau noriu valgyti. Ir atsigert gerai. Turiu gert, bet jau nedaug. Laimė tai, kad dabar tik tais 4-6 laipsnį plius. Dar toks tai vėjukas gaivus, tai nelabai sukaisti. Jeigu kas eisit pro čia, nusifotkinkit, atsiųskit nuotrauką. Bus fanai pasidalinti, ypatingai jeigu ten po daugiau metų ir ta vėliavėlė vis toliau ten plasdens. Nu ką, išlindau kryžkelę. Iki chato 3,5 valandos, a ne? Tipo, aš išėjau pusė keturių, tai realiai pusantros valandos ėjau, o čia 3,5. Žodžiu, biškį nukirtau laiko. Šito praleidau aš, kaip įpibėjai, 2 minutės. Galim nusileisti, pasižiūrėti, kaip ta įlankėlė atrodo. Čia va dar senieji akmenys tokie. Iškloti truputį, jau išėjau iš to miško to kelio, dabar toks biškiau platesnis, tai jo, šitas keliukas buvo labai intensyviai dirbamas ir važiuojamas.
mediena vežama tuo metu, jeigu buvo ir banginių medžioklė aktyvi, tai žodžiu, viskas viename čia buvo. O ir laužavėti. Fainai. Galima ir stovyklauti. O kažkaip šitos trobelės nepastebėjau. Nu ką, einam, kol dar šviesos yra. Prieš 10 minučių praėjau ženklą, kur rašė, kad iki hato 4,5 valandos. Atėjau per 2,5. Tai 2 valandas galima nubraukti. Čia jau eini su lengva kuprinytė. Aišku, dabar dar maždaug 15-20 minučių iki pačio miestelio. Jau tokiu keliuku. Štai centriukas. Nu jau pusvalandukas realiai. Gavas 3 valandos atgal, 3,5 į priekį, grubiai. Pasim dar biškių daiktų ir einu čia prisėsti polisin kojelių. Home sweet home. Nu, putė rankšluosti. Pradeda krapnot. Atsibeldžiu vėl į bariuką. Jo, biški reikia atsigaivinti. Spraiduko su ledukais. Užsisakiau dar menkės kaptos. Tai žodžiu, biški atsigausiu, biški prie kombų pasėdėsiu. Ir žiūrėsiu, ką rytoj veikti. Rytoj turbūt bus mano paskutinis laisvadienis čionai saloje. Tai žiūrėsiu, ką dar galima nuveikti. Įdomaus, pasižiūrėsiu, kokie orai. Ir tiek. Jo, tada plauksim atgal keltų į Bluffą ir pradėsim kelionę į šiaurę. Skamba gal atšiauriai, bet iš tiesų temperatūra tik tai skils. Kas ir yra, kas šitas taškas, o piečiausias taškas ir buvo tas toksai didysis klaustukas. Ant kiek šalta čia bus ir nu, kaip čia viskas bus, tai biškį sumelavau. Diena buvo 9 laipsniai. Dabar irgi panaši 9 laipsniai lauke. No big problem. Jo, aišku, gal kalnuose bus mažiau, pasižiūrėsim, bet jo, gyvent galima. Tai vat, tai gero konkurso, bičiuliai, gerų spėjimų, lauksiu komentarų ir po ryt paskelbsim nugalėtoją, o rytoj vis tiek susitinkame čionais, Stiordo saloje. Iki.